I can say that I'm very happy. Unfortunately for us, we had to win this game a couple of times, not only once. And in overtime, we showed great character. That's why we won at the end. Aš esu labai laimingas dėl šios pergalės. Šią pergalę turėjom pasiekti keletą kartų šios rungtynėse. Bet aš džiaugiuosi, jog komanda parodė charakterį ir to pasiekoje pasiekėm pergalę. I would like to say that we wanted to move this game because on Wednesday I had four players at the practice. We had a lot of health problems. All that players who were not practicing just showed their character, showed their balls on the court. That's why we also let us down in the second half. Noriu pasakyti, kad prieš šios rungtynės norėjome nukelti šios rungtynės, kadangi ketvirtadienį turėjom vos keturis žaidėjus treniruoti, bet tie žaidėjai, kurie buvo traumuoti, jie visi parodė charakterį, jie visi parodė neverčiami žodžiai. Ir to pasiekojo, mes pasiekėm pergalę. I would just like once again to congratulate players for the desire, for the determination, for dedication that they showed in this game. Dar kartą noriu pasveikinti savo žaidėjus, kurie parodė iš tiesų visas geriausias savybės, kad pasiekti šią išskirtinę pergalę. What happened in the third quarter? The game was so different. We had some, what I told you before, some health problems, so some players got too tired. We didn't attack their zone well. They started to make some shots. Kaip ir minėjom, jog turėjom sveikatos problemų. Ir trečiam kelny tai atsiliepė, plus prieš zoninę gynybą turėjom tam tikrų problemų. So many overtimes in your season, is it making your team character better, such games? I can say one thing, I've never in my life played that many overtimes in one season. It was 6 overtime this season, 3rd time against Juventus. For sure, that what makes the team to get together, to build up character, and hopefully we will get paid for it, for this. Pirmą kartą trenerio karjeroje yra taip, kad sezono metu žaidžiam 6 pratesimą. 3 pratesimų žaidėm prieš Utenos Juventusą. Žinoma, tai padeda lipdyti komandos charakterį, tai padeda lipdyti komandą ir grįžtam į pergalių kelią. Paprastas dalykas iš tikro krepšinė. Ganėtinai mes taip kaip ir žinojom, kad dzūkai susispaudžia ir tą kontroliuoja baudos aikštelę. Ir jie leidžia mesti metimus. Mes šiandien ne tai, kad laisvi, o labai labai laisvi prametėm daug metimų. Pradžia buvo iš viso ten kažkokia fantastika. Stovi, gali užsibrėžti liniją, kaip Rimas Kurtinaitis kažkada užsibrėždavo liniją prieš metimą. Ir mest, ir nepataikai namuose. Labai sunku buvo tą žiūrėti iš tikro, bet aišku. Tada kažkaip nuleidom rankas ir gynyboje. Kas yra blogiausia, tu gali kartais nepataikyti ir gali būti polime, tikrai tokių tamsesnių dienų, tamsesnių momentų, bet mes praleidom daug taškų. Tai antroji pusėje mes šiek tiek, aišku, pakoregavom ir gynybą ir visą kitą, ir mes pradėjom grįžinėti. Be abejo, kada apsigynėm, tada atsirado tas netgi jau ir pojūtis polime, mes pradėjom ir pataikyti tuos ir tritaškus, grįžom į rungtynės. Taip, pratesimo mes buvom jau verti, išėjom į pratesimą. Labai gaila, ten vieno kamulio neatkovojimas. Ir lėmė tą pratesimą, galėjom laimėti tas rungtynės ten, kur paskui jo man tai jau subaudavom. Tai truputėlį gaila, aišku, tokio taško paleisto, nori, nenori. Kažkaip tai norėjosi laimėti be abejo. Nors kitą kartą su Dzūkija 3. pratesimas. Tai kažkaip tai negražu būtų dar neduoti rėmį vieną.
Ne, jokių būdų mes čia tikrai nesiruošėm pralaimėti, nenorėjom. Žinom, kad būtent bus tokios rungtynės. Aš tiesiog, nu, nežinau, prieš rungtynės visi klausė, nu, kaip čia vis tiek ten, ar ledzukai septinti ar kažkur žemiau. Sakau, bus labai sunku. Taip ir buvo. Gal net šiek tiek mes, taip, nenoriu sakyti, kad nebuvom verti pergalės, bet taip, kaip žaidėm du kėlinius, toks, koks buvo tokia energija, toks paslankėjimas, toks kažkur tai ieškojimas, kaip ir ne tai, kad kaltų, bet tų situacijų, kaip čia sužaisti, tokios nebuvo, tos energijos ugnelės. Tai nu, sakau, nenoriu sakyti, nebuvo pačios blogiausios mūsų rungtynės, tikrai, bet du kėliniai pirmi buvo tragiški, du antri buvo... Na, puikus, taip sakykime, galbūt pusantro kelnio netgi, dar nebuvo ir tų dviejų, tai ta prasme, mes krepšinį galim žaisti, bet gal šiek tiek sotus buvo, dvi pergalės, jau čia mes čia 10 pergalių, kažkur ten tokiam viduriukė, liktai sunku pasivyti tą penktą vietą ir liktai čia saugiai nuo kitų, tai vat, nu, psichologija yra didelis dalykas krepšinį. Manau, šitas irgi paveikia žaidėjus, net nekiek neabejoju, tai taip kaip mes, sakykime, tą, ką mes darėm prieš Kėdainius, galų gale netgi, sakykime, dar komanda, kuri žemiau ir ką mes šiandien, kai pradėjom, tai vis tiek ir požiūrė reikalas šioks toks yra. Kažkur taip. Kaip jūs atsitiko, kad 2 minutės pabaigoje įmetė? Visko ten mum atsitiko, iš tikro. Ir Dovis pavargo, kalbėkime atvirai. Ir Dovis sunku buvo, jis jau nebepriėmė tų gerų sprendimų, pavargęs buvo, nemetė į krepšį, jis turėjo ten mest, užsižaidėm su kamoliu. Ir nu, šiek tiek ir nuovargis, tie pagrindiniai žmonės po 30 minučių žaidė. Tai va truputėlį trūko to, na taip, šiandien sakau, gal kai kam nebuvo pačios geriausios rungtynės, toje rotacijoje Almariu ir dar reikėjo man čia, aišku, daugiau bandyti, nes jis tikrai labai, jam dėkingas, labai gerą impulsą davė gynybui, tai antroji pusė jis išėjo praktiškai užvedė komandą, tai gynybui tokios energijos, nes tokie buvom pasivoki, tai be abejo, Martina išmušė, nes ruošėmėms ten atakuoti į vidų, jakį gavo ir atsisėdo, tai mes kaip ir tokiu truputį ginklus praradom. Sakykime, šitoj vietoje. Tai ir galvas pametėm, pavargom. Reikėjo prieš geriausią žaidėją, sakykime, prieš jo man teko žaisti tam Kenių Geinsų ir Dovi Biškauskį, kažkai, ir Tomas bandė, nu, ten turėjo statyti užtvarą, bet prieš didelį žaisti, nu, kažkaip taip kvailai visiškai. Bet čia jau sakau, čia yra jau pratesimas, jau nuovargis, aš apskritai patenkintas, kad mes buvom, kad išėjom į pratesimą, nes šiaip tai po dviejų kelinių tikrai nebuvom verti išėjti į pratesimą netgi. Bet viskas gerai, susikoregavom, susidėliojom gynybą, atsirado energija ir grįžom. Gaila, gaila truputėlį, ten tas vienas net kovotas kamuolys. Nu, bet toks gyvenimas, sveikinam Dzūkiją. Klydo čia mažiau nei varžovai, vienas iš pozityvesnių dalykų? Žinoma, iš tikro su klaido mes jau kaip ir apsitvarkėm ir negaliu pykti, iš tikro reaguoja tie vyrai, jie klauso, bet na, aš net nebijoju, kad mes mažinsim šitą skaičių, galim ir dar labiau sumažinti. Ten gale tuos praradom kelis kamulius jau, kur kojytės nebelaikė kai kam ir galvos. Tai, jo, pozityvus dalykas. Galima atrasti pozityvių dalykų. Taip, 20 asistų, sakykime, taip, mes kamulį dalinamėms pakankamai neblogai. Nu, pataikymas, elementaru. Jie pataikė 43%, mes pataikėm 25%. Mes dami visiškai laisvi. Nu, čia tiesiog tokia šiek tiek, na... Gaila truputį, kad jie taip rizikuoja, o mums šiandien ta diena buvo, nu, ne ta, sakykime, šiek tiek ne ta galbūt.